Ne, nu ką pasakysi? Nu, ką praradom? Jūs sakėte įsitikinęs, kad 3 kartus pas jūs lankėsi. Taip, ne mažiau. Tai vat mums stalino į kamerą. Trumpai. Aš labai pasakysiu. Galėtume tas jeigu atrakintas duris, tai mes galime apsaugoti. Duris? Jūs pas tokios lankėsi, kodėl jūs taip galvojate? Todėl, kad jis lankėsi ne mažiau kaip 3 kartus. Pirmą kartą pavogė žmonos daiktus, antrą kartą karolius, o trečią kartą kaklaraiščius ant žemės numetė. Dėl ko pastebėjo. Jūsų šeima berods iš jo patyrė didžiausią žalą, ar ne? Ir jūs ieškinį patikėte, kiek tas ieškinys ir ar tikitės, kad atgausite kažką iš jo? Na, aišku, nesitikime, tik jis 16 kartą jau kalėjime nuteistas, ką jis ten atiduos. Bet aš galvoju, kad ieškinį reikia pateikti, nes bus nesąžiningai, jeigu tu jo atsisakysi. Ką jūs praradote, ką iš jūsų atėmė, ko jums negražino? Praradom, tai svarbiausia, tai kas yra, kad apmaudu ir visa kita, tai čia kitas klausimas, bet yra daiktai, kurie pas mus pateko iš senelių, iš tėvų, nu, tai tradicija Lietuvoje yra perduot vestuvinį žiedą ir panašiai, tai aš šitų daiktų labiausiai ir gaila. Čia galbūt sklando jau Seime tokie gandai, kad ne jūs vieninteliai 3, nes Salomakinas ir ne Starkevičius, o yra dar daugiau neišaiškintų kažkokių juodų bylų, kuris žinot, čia pas mus su pasididžiavimu vadinamas, kad čia yra viešbutis. Jūs ateikite į tą viešbutį, tai žinot, 30 metų senumo tarybinių laikų, kad aš dabar reklamuosiu, kad ateikite ir mokit, žinot. Ne, bet... Tai ten yra, ten jau kas nori, tas vaikšto. Nežiūrint to, kad mūsų laiptinėje gyveno Seimo pirmininkas, valstybės apsaugos departamentas, saugojo visą laiptinę. Ir vagys laisvai savo vaikšto, vagė, ten ir dokumentai yra, ten viskas yra, gyveni tenai. Ne tai, kad ten atvažiuoja. Šitas žmogus atsiprašė, ar jums tas atsiprašymas ką nors sako? Nu, koks čia atsiprašymas? Kaip jam pasu 15-16 kartų sugautas, jam pasako, tai tu atsiprašyk. Nu, tie sako, atsiprašysiu. O kaip jūs manot, ką valstybė galėtų padaryti, kad nebūtų visuomenėje tokių asmenų, kurie pakartotinai nusikalsta? Vykdyti tinkamą socialinę politiką, pirmoje. O nemažinti atlyginimus, nedeminėti pensijas, nemažinti vaikų išmokas. Nu, tą, ką mes 4 metus čia aiškinam, kad ne to kelių eita. Taip pat buvo konferencija dabar po Baltijos šalių. Baltija tai yra Vokietija, Danija, Švedija, Estija, Rusija, tos visos. Ne viena šalis į tą kelią nenuėjo, kad bloginti žmonių padėtį. Žinoma, šis atvejis iš išskirtinis, jis pasakojo, kad jis gyvenime nei karto nedirbo, nes jis galvoja, kad valstybėje dirbti yra negalima suprasti, bet iš esmės tai valstybė turi spręsti savo socialinės, ne tai kaip dabar pas mus. Ką daryti? Vaikų pinigus atima, maitinį matymą, skurdas didėja, atskirtis didėja, 4 metų politikos rezultatas. Tai viskas persiduoda į mūsų gyvenimą, iš kitos pusės, jeigu labai rimtai žiūrėtų. Sakyt, kodėl į policiją kreipėtės tik po trečios vagystės? Jūs tikriausiai nebuvo niekada fogę, ačiū Dievui, pabelskit. Juk netikė. Žinot, Seimo nario gyvenimas. Nežinai, kur tu prabundi, kitą kartą prabundi, galvoj, plakų prabundi, Kaune ar Vilniuje, žinai. Ir čia važinėjai visą laiką, ypač jeigu dar važinėjai susitikimus su tais, nu, su visais tam žmonėm, iki įvairiuose miestuose yra, tai negali patikėti, kad dingo. Žmona sako, dingo, sako, nu, nusiekas, nu, gal nedingo. O dar tai, kad viešbutyje, ar net, ar tai pagalėjo bendrabutyje? Koks ten viešbutyje? Ar tai galėjo pasirodyti? Pas mane užsienietis vienas amerikonas atvažiavo pažiūrėt, kaip Lietuvos senatorius gyvena. Tai jis nesuprato, kur jis pateko ten. Žinot. Jeigu matote, tai yra visus pavyzdys.
Visi vaikšto, kas ten kur nori, ten jokių ten. Mhm. Bet jums nebuvo tai netikėta, kad čia netikėta, Seimo viešbutyje gali tokių dalykų? Ne, aš buvau įsitikinęs, nu kaip Seimo viešbutis. Valstybės apsaugos departamentas, kuris dabar vat, pirmininkavimo metu saugos tame tarpe ir atvažiavusios. Tai vat saugojo laiptinė mūsų. Mūsų laiptinė, nu, vienintelė laiptinė buvo. Kas ten galėjo tikėtis, ten iki bėgi ir vėl išbėgi iš to bendrabučio. Ten praktiškai ten, jeigu dirbi, žinot, apie dirbi, tai sunku suvokti. Pirmas jausmas tai šlikštus. Tiulius nebūtų vat, išreklamavęs, kad jie apvogė, tai tikriausia... Tai niekas ir nebūtų. Ne, ne, būtų, ne, nu, tai dingo, nu dingo, nu kur dingo. Nu. Žmona iš kart sako, pavogė, nu sako, nu klausyk, nu kaip tu, kaip gali pavogti? Nu sako, nu pavogė, nu nėra, nu negali vogti, sako, nu tu pagalvok, čia apsauga, ten tos kameros įtaisytos tos. Buvo, ne, kiek. Sako, tai kaip, koridorius dar tas, dar tie saugo, nu tai kur čia tau pavogs? Nu, psichologiškai sunku labai patikėti. Kad ir tave apvogė. Tai džiaugsmo jūkio. Aš įsivaizduoju. O įsivaizduoju.